Nu ką, sveiki žiūrovai. Prabudau čia biški pamėgau, kažkaip mažokai biški, bet nieko, gal pratėmsiu, nieko. Svarbu naktį mėgoti, ne dieną. Tai gerai viskas. Ką šiam plans yra, daryti iki Olandų. Jau, lyga čia kažkur 700 su viršum kilo. 70, tai iki vietos nedavažiuosiu, bet Olanduose kažkur sustoti. Planuoju, jeigu ten vokiečiuose nestriksiu smarkiai. O, tai būtų gerai, aišku. Tai reik man dar dabar sustoti kurą užsipilti. Jeigu reik pasižiūrėti, ar užteks man iki Belgo ar ne. Pasiskaičiuoti. Tai kurą, tada keltą lipti, Puttgardeną plaukti. Nu ir viso, čia bus vada kelius vokiečių reik nusipirkti. Čia svarbu nepamiršti irgi. Tas aparatą nėra, nors mašina nenauja, bet kažkodėl nėra aparato. Tai va, tai dar čia klausimų buvo, kaip čia kelių filmuką norit, kaip čia suspėjo viską padaryti, nu tai suspėjo, tai viską darau telefone, nenukrovinėjau ten į kompus, nieko, tai todėl suspėjo viską. Jeigu čia reikėtų nukelinėti viską į kompą, ten po to daryti per kompą, tai turbūt tada jau nebespėčiau viską pat suretaguoti, įkelti. Taip toliau. Nu tai va, tai čia mėgau, čia traukinių linija šalia ein, gelžkelis praein, tai kartais kai pravažiuoju traukinys, tai čia sudrebi lovą net. Va, tai reikia pagerti kavos įvaryti. Atvariau į kolonėlę. Šiaip padžiavau man iki iškrovimą ir dar iki belgų užtektų saliarkas. Bet yra nurodymas, kad po iškrovimo turėčiau 500 litrų. Tai va, reikia dasipilsi čia. Biškį. Tai tuos 500 ir dasipilsi. Taip ir bus. Šiaip tik vienas žiūrovas pastebėjo, bent jau, nu, pastebėjo gal daugiau, bet vienas tik parašė, kad šaldytuvas nebebarška. Aš irgi pastebėjau. Dabar barškai tie daiktai, ten buteliukai tie viršai baršk, kur langų valymą visokie, bet ten činikėlis baršk, reikėtų susitvarkyti. Dabar pilos dabar kurą. Čia yra high speed šlanga, tokia visai neplona, pridėjus va prie rankos. Čia va standartinė šlanga, tokia būda atrodo gerai pil greitai. Tik per viršų visą laiką privaro. Reikia atsargiai, nes fontanų kalbų. O, tai čia kokius 3 litrus į sekundę varą gal. 2-3. Gal, nu, plus minus. Tai žodžiu, neblogai skaičias. Skaičiuoju. Greit prileidžiu. Bet ypač į refą kaip pilį reikia visą laiką žiūrėti šitą. Atsargiai pilti, nes per viršų kals konkrečiai fontanų. Galim pažiūrėti, kaip į keltą įvažinėjo. Daug kas esu ruodęs irgi įvažinėjęs. Čia į Puttgardeną keltą. Va, tai esu sulaukęs klausimų, kokio dydžio yra keltai tie. Tai dabar pamatysit maždaug. Čia nėra pats didžiausias dar. Tie, kur tarptautiniai didesni būn kiti. Dar ne pats didžiausias, bet irgi nemažai čia telp. Čia kai kuriuos dar į šitą liktais ne, bet į tokius iš čia pat yra, kur traukinys gali važiuoti. Yra su bėgiais. Čia kursuoj traukinys tarp Danijos ir Vokietijos. Ai, va čia toks ir yra, va su traukinio bėgiais irgi. Galim su traukinį varyti. Parodė man, kad į kairę pusę. Čia va nusižiūriu visą laiką, kad dušo ženklas yra va. Prie šitą įėjimą. Tai labai svarbu yra. Nes ne prie visų įėjimų būna dušas, tai kartais tenka. Ir reikia žiūrėti, kad kokio kemperio, koks išsižiūrės, nesugalvotų durą atidarydama.
ne tik kemperis, tai ir čia autobusų vairuotojų visokių yra. Tai yra keleivių vaikų, tai reikia žiūrėti atsargiai labai važiuoti kelti. Jo bėgu į dušą greitai, jau susikruovęs, nes reik spėti, nes ten po to užimta būn ir laukti reikia. Nu va, spėjau užeiti, nieks neužlinda. Toks va dušas, reik knopkę spaudyti, biškį nervinu, bet nieko. Einu, nusiresetinsiu snukį. Nu va, nusiprausiau, grįžau į inkilą. Čianais, kol dar plaukiu, dar žiūriu, kad turiu laiką. Dar išsiverdu sasysku biškį, ant smūgio paėsiu. Čia visą laiką gaunas kempinkas pauzikė. Tai labai gerai. Gal tik pauzikę pavalgysiu. Kodžiu, normaliai galėsiu lėkti toliau. 4 valandą. Čia vokiečiuose dar nuo baliono užsuksiu tą tokį kamštį. Nes jie šiaip būn baudžiu už tos balionus, tai kai važiuoju, reikia nu, užsukti tokį. Na, toks važalvarinis kamštis. Nusukta viršų. Mažiau problemų būtų, atėję ten baudoj, štą. Tai va, gerai, čia pasimaudžiau, nusiskutau viską, pasikvėpinau. Tai va, tęsim kelionę. Nu va, ant smūgio pakapuosiu. Tai bus daug geriau, šiandien dar nevalgiau, nieko tik kavos geriau. Tai viskas, tai dabar jau galima pasistiprinti. Skanaus visiems. Nu va, paėdžiau. Viską susitvarkiau, susidėjau. Daug kiek, 8 minutės stovi. Va, spėjau nusimaudyti, nusiskusti. Ir dar pavalgyti sasysku. Žodžiu, turiningai laiką praleidau. Tai čia autobusis, tai mačiau kai kurie keleiviai tokie įdomus. Basom čia pakeltą vaikštą. Ką žinau, čia nuo mūsų žuvies visokas bėg, šiaip čia to purva daug. Basom vaikštą, jie čia nebėjo užsigrėsti. Kaip. O, senis eini su vaivorykštės maišeliu. Kažko nerandu. Varai į vokiečius, iš karto pasitinkta remontai, kur nieks nevyks praktiškai. O žiūrėk, čia atitvarus keičiu. Jau nežinau, kiek čia laiką čia tie remontai, kiek čia laiką tos atitvarus keičiu, bet keičiu. Nieks nedirbo, kaip visada. Bet bent jau ekskavatorius to. 5 km čia taip važiavau, ne vieną darbininką nemačiau. Gerai, kad kamščių nebuvo, taip ir prašokų lengvai, ačiū Dievui. Čia varau autobane, čia elektrinė linija elektros eina, taip e-sunkvežimiam. Kažkaip nejaukų man važiuoti, čia žemaitė laidai kažkaip. Bet nu, nesekiu turbūt, troleibusiniai čia. Troliai businiai vilkiriai. Čia kars nuo kartą autobane pralekant kokių 200, tai aš dar lėtesnis jaučiuos, kai 80 važiuoju. Tokių yra, na, trečia juosta praeint kokių gerų mašinėlių. Tai aš čia tokias raigiai jaučiuos, kad bais gali nepastebėti čia tokią kitą kartą. Ar šiaip dažniausiai tik motociklų nepastebi. Mašinas tai kažkaip pastebiu, kaip praeim greitai. Nepraslyst, nei vieną nepastebėtą, nu gal vieną kitą kokį praeim. Tai čia tai motociklai dažnai praeim nepastebėti. Kažkaip jie iš galo važiuoji, po to around, o praeim marsas gerai. O davins. Žodžiu, gerai čia jie varo. Šiaip vokiečiuose pastebėjau. Iš greitėjimo juostų, tai visi normaliai spaudž gazą, nestabda. Pavyzdžiui, Danijai kaip trukdo visi, ten jie turi dar pirmumą iš greitėjimo juostos, tai
kažkaip ypač Danijoje, tai labai erzin mane tą taisyklę, nes, pavyzdžiui, ta pati galiuojantį Norvegijai kažkaip nenervuoji, kad turi įleisti, nes ten kažkaip jie, nu, nepiknaudžiauju to, nieks, ta taisyklė, o Danijai, bent jau čia va, pro Kopenhagą važiuoji, tai, nu, taip naglai visi ir atrodo specialiai lietai važiuoja, kad tik pristabdytum ir kad įleisti kažkaip kaip trukdo, negreitėjai, nes, pavyzdžiui, gazą kažkaip, tai erzin. O Norvegija kažkaip niekad nesukeldavo problemų, kažkaip visą laiką normaliai čia su tuo įleidimu. Arba paspaudž gazą, arba jau mane praleidžiu. Reikia persirikti į kitą juostą. Fūras tu sugedus, jau čia ratus šuovė. Kad neišeitų koks žmogus iš šoną. Tai nuskinsiu, tai bus lengviau uždažyti, negu nukrapštyti. Šiaip Vokietija ir šiaip daugumoje Europos šalių kažkaip va taip sustojus, šalikeliai tai labai greit policija prisistato, apstato fiškiam, kad nenuskintų. O pas mus tai kažkaip pastebėjau, kad nelabai, nesumatęs realiai, kad taip stovėtų policija, ten kas nors, jeigu atsukėdus fūrą ar kas, kad apstatytos būtų fiškės, ten kažkas, tai taip jau normaliai, kad arba kad ir lengva mašina, kai sugent, kad atvažiuotų iš kart, kad iš tikrųjų nėra net sos pagalbos ir kas prie autostradai pas manas, kad išsikviesti kažką traliuką ar ką, iš kito trūkt kažkaip, man atrodo. Aišku, visi taip visus pažįsti. Pas mus, bet tai kažkaip skiščiau atrodo pas mus, skiščiau to klausimą. Dėl to turbūt ten, čia kur buvo prie kryžkame, kur ten žmogus viens nulėka nuo kelio, kits sustoja padėti, nuskinę po to, kur žuvo irgi. Nu tai irgi tai čia galbūt jeigu būtų atvažiavę apstatę, galbūt to nebuvę kokias nors įspėjimo. Tai to šviesintės tik tais apie šlapę kelią dangą buvo slidu praneš, o kad avarija kokia tai nelabai į tą temperatūrą rodo. Tai čia labai svarbi informacija yra. Tai va, čia yra kur pasitempti, va tokie va telefono rageliai, va kaip čia va sugedus gali. Vokietijai, nu daug kur paskambinti va gali. Išsikviesti, jeigu ką, sugriuvai, pas mumis tai nėra. Nežinau, jais kas naudojas, bet jeigu yra, turbūt naudojas. Nu ką, vieną kamštuką prašoko biškį taip naglai antro juostai. Čia priešais Bremeną, dabar jau čia pačiam Bremene galim sakyti. Tai šliaužiam čia dabar. Tai nežinau. Stengiuos galvoti apie malonius dalykus, kad visai aš čia nesinervuoju. Kaip sakoma, gerai, močiutė buvo sakius, aš gerai labiau mėgstu girtis negu skūstis, tai viskas čia yra gerai, nieko blogo, tai atsipalaiduoju čia, neskubi. Viską, tai va. Savo ramiai čia dabar. Mums už dieną smogu, galim pastovėti. Jokio skirtumo. Viskas čia normaliai. Čia visai nenervuoja nieko, čia viskas yra gerai. Galim čia ką nors, va, pavyzdžiui, šalitvę pasieškoti, pavalgyti kažką, jeigu nori. Va, tai vis tiek nuvažiuosi. Laiko pilna turiu. Nebetoli čia liko. Tai va, žmonės kiekvieną dieną tą daro. Ir čia nieko čia ypatinga. Kasdienybė, rutina. Nu va, vokiečiai kaip visada labai malonus yra. Atvažiavau į tipo Autohofą. Šelo parkings čia. Žodžiu, kempenkės šiaip. Dar nebuvau tokio atvažiavęs, kad pinigus imtų už 45 minutės, būdum visą laiką valandą ten ar kiek nemokamai. Čia nemokamai tik 30 minučių. Nuo 30 minučių iki 5 valandų, tipo, mokėk 5 eurus. Na tai žodžiu,
Karočia, čia todėl ta šalis yra tokia, kad aš nekenčiu čia važinėti ir nervinti. Buvo čia už po kamščių prastovėjau, aišku, čia jie biznį daro dėl to, kad čia remontai, viską, tai... Tai žodžiu, apsisukti jau nebėra kur, 4 valandas 20 minučių pravažiavau, tai... Jau apsisukinėti iš čia, tie autohofai bunda biškį nuvažiuoti reikia. Ženklas buvo, tipo autohof, viskas, čia viskas normaliai. Atvažiuosi, laukiam. McDonald's, viską. Na, žodžiu, tai esu susinervinęs, dabar specialiai nuėsiu į McDonald'ą, nes susinervinęs. Žodžiu, reketyrių šalis. Tegu jie bankrutuoja, nežinau, nekenčia. Gaila man pitaka už tokį. Kad suprantu, naktį mėgočiau buntam, susimokit ten 10 eurų, ten kiek. Čia dabar už kiek 30 minučių padarė, tai jau nedarykit to 30. Nemokamai, tai absurdus. Nu va, atėjau į susimokėti, pasirodo, ne taip yra blogai. Galim pavalgyti už pitaką. Tiksliau, čia kainuoja 10, bet man padengsta. Gali ir už 5 valgyti. Va, tai pasistiprinsiu. Ne vien brikelės bus. Tai va, čia kažkokių daržovį įdėta. Kalafiorai, kas čia. Tai biškiai atsileidau dabar. Nu va, grįžau namo. Pavalgiau. Ten ta mėsa maždaug tokia, kaip balandėlių mėsa su ryžiais. Faršas toks, tokie, tipo, kepsniai padaryti. Biškį nusūdyti. Bet turbūt gal ten ne pirmo šviežumo mėsą, tai gal dėl to, kad nesijaustų. O tai, nes, arba aš nežinau, aš mažai druskos gal naudoju nepratęs, gal čia kitiem normaliai. Bet man tai suroka buvo, gerokai taip. O tai, nu, niekas valgiau. Šiaip nežinau, ar kasdien galėčiau valgyti tokį maistą. Kažkaip nelabai taip. Vieną kartą pavalgyti gerai, taip. Pavyzdžiui, tas įskas galiu kasdien valgyti man normaliai. Vat, biškį atsileidau, vien dėl to, kad ir pavalgiau ir kad už tą pitaką bent jau ne į orą už kem 5 minutės. Vat, tai normaliai. Dėl taip galim dar suprasti šiek tiek, galim atleisti. Čia galim ir už pitaką pavalgyti kažką tai šitam, ar ne už pitaką, gal už vis, už belė kiek, nepaklausiu, už kiek reik valgyti. Tai pavalgyčiau ir tipo nulintą bilietuką. Tai va, tokia va, tvarka čia. Bet daugiau čia nevažiuosi. Čia nais Jolandus varau per nacionalkę. Nu, kad įdomiau būtų. Čia tipo 60 greitis. Kokia tie nacionalkėse sunkvežimėm. Bet aš niekaip negaliu prisiverti 60 važiuoti, visok bent jau 70 važiuoju, nežinau kažkaip. Šiaip nežinau, kodėl jie čia tai padarė, todėl, kad čia visi autostradom važinėtų furistai, kad neapsimokėtų. Nežinau. Pavyzdžiui, tokioje Norvegijoje tai siauresniais keliais 80 pjauni. O čia matai kitaip. Va, tai... Judu čia. Gal pamatysiu da proščių kokiu ar da ką nors. Turi kemperiai stovėti. Čia, žiūrėk, Danielius čia augina, ar kas čia tokie, elniukai ar stirniukai, kaip neskiriu nei vieną nuo kito. Va, tai... Nu, toks čia smagesnis biškį kelis. Pro Kloppenburgą. O čia glūtės augin. Tai va, varau toliau. Žiūrėsiu gal, kas įdomiaus bus. Reikia nepakliūti mentam. Čia nais važiuoju dabar prie tų baltų stulpių, kur šaliai keliai Vokietijai. Tai yra mėlyni prikliuoti atšvaičiukai, kai įdomu, ką jie reiškia. Čia gal tom self-driving, kur pačias vairuoja mašina, šia tom skirtas yra. Kai kur irgi esu matęs mėlynus tos. Bet įdomu, kam jos iš tikrųjų skirtas. Ir dar Vokietijai nežinau, ką reiškia. Greitkeliuose su U raidė visokie kryptis pažymėtas būna. Bet čia tikrai nenuvažiavimo numeris yra. Ten kažkas kitka yra. U ir skaičius kažkoks. Arba keli skaičiai. Du skaičiai būtų. O tranzuotai. Kažkokie krišnaistai. Kas jumis sims. Nors gal krišnaistus paims, parūkys ką nors.
Tai va, čia va, mėlyni tokie yra. Galvoju, kam jie kažkam skirti turbūt. Čia dar jis dabar važiuoju, čia šone likęs yra Lioningen miestelis. Nu, toks visai jau miestas, galim sakyti. Čia nais būn važiuojam priekabų pasirinkti naujų šmicų. Šmicų čia sandėlis ar gamykla, nežinau, yra. Ar jie čia ir gamina, ar tik atsėmim šią, nežinau, bet čia važiuojam pasirinkti priekabų naujų. Nu ką, atpačiau į parkingą. Šiaip šitam parkinge prie tam sezone buvau irgi, kai važiavau į Europą, kai lindau. Atsimenu, tai irgi į šitą parkingą buvau sustojęs nakčiai. Tai viskas kaip ir atitinka. O, tai valgyti nieko nebenoriu, kažkaip apsunkau labai skrandis, apsunkėjęs, kau sustoja beveik. Tai čia tokia nusipirkęs Fanta Tosolo spalvos. Tai geriau visą kelią po to vokiško kotletą. Tai kažkaip biški pramušė, bet šiaip kažkaip labai sustoja skrandis. Tai va, nieko gera. Tai nebevalgysiu šiandien nieko. Nebent gal gersiu. Tai va, kol kas tiek. Ai, į vos nepamiršau pasakyti tokią vieną dalyką, kada šiandien žadėjau. Tai yra toks... Buvau minėjęs jau anksčiuose, ankstesniuose sezonuose tokia kaip platforma, ar kaip vadinas, Dalis LT, kur yra visokie daug naudotų dalių ardytojų susirinkę ir visi per ten pardaviniai savo dalis. Nereik ten per autopliusus skambinėti ir taip toliau laukti, kol ten kas perskambins. Tai va, tai čia šiaip mano draugų yra projekts, šiaip ir aš esu prie jo prisidėjęs. O prie ko aš prisidedu, tai viskas pradeda daug sublizgėti, tai turėkit raumenį. Va, tai tuoj parodysiu, kaip ten viskas atrodo maždaug. Nu va, jeigu taip nutika, kad prie žeriuko kepėt šašlikus, klausėtės Jacksoną, jį nusadinot akumuliatoriaus į raks slyvai, BMW pitakai, tai... Ir atvažiavo draugelis, kur nieko nesupranta apie mašinas, tada ir su krokodilais prikūrinėdami girti visi sumaišėt pliusą su minusą ir iškepė tą kumą su generu. Tai reikėjai tada į Dalis LT iškart vietoj. Susirandi savo penktą BMW E39 ir rašai čia, ką čia reikia. Generatorius, va, atsirado. Nu, žiūri, kas čia, kur tas yra generatorius. O čia yra nuotrauka kažkokia tai. Ko tokia bloga nuotrauka. Va, yra geresnių ten, tokia prastesnė. Nu, va, jis susirandė generatorių, va, matas nuo kokios mašinos, viską. Facelift, matau. Va, susirandi generatorių, da galiu pasižiūrėti kainos. Va, 3 eurų iškart kainos, nereik klausinėti, kai ten skambini. Mes to perskambinsim, kai sako. Už 15 minučių. Arba pat perskambinti turi. Va, Prienuose yra, o Vilniuje viens yra. Čia da saušinimo, čia koks yra, nematau. Va, tingai žiūrėti. Kas čia dar? Va, Kaune dar už 2 yra pigesnis. Bet čia 2.5, čia TDS. Jį gali pagal net originalo kodą, jeigu turi, gali susirasti. Tai va, tai spaudi, tarkim, ant to pirmą faceliftą, spaudi pirkti dabar. Jį nusipirki. Internetu. Parei namo, čia užsipildai, kur tu nori. Ir valio. Ateina moja, da, trečias draugelis atveš, tada genera prie ežerą. Į busis galėsi važiuoti, ten slyvai patogiai nusijim generas, ane. Nu tai va, ir nieko čia sunkaus nėra, nueini paprastai, kaip ir visur, visuose puslapiuose, tuose autopliusuose ir taip toliau, pasirinkite mašiną, nieko čia sunkaus nėra, visi čia mokam. Va, tai
pridėsiu po video linką dar vieną. Tai eikit per tą linką būtinai, nes sakė, kad kuo daugiau iš per tą linką ateis šitų, tai to sakė, jeigu gerai sėksis, tai gausiu pinigų, sakė. Tai kuo daugiau eikit per tą linką, neikit per dalį saltai, ne per kitur, būtent ant to linką spauskit. Tai da draugam dalinkit tą linką visiems, kad eitų per ten. Tai va, tai tada man pagelbėsit. Aš da, aišku, nieko negaunu, bet jeigu va, pasistengsit, tai gal gausiu. Tai ačiū jums. Šiaip tai šiandieną taip praėjo, taip tų kamščių buvo. Buvo uždarytų kelių čia per sienos, irgi vokiečiai uždarė paskutinę tokią sankryžą. Su 31 berods keliu, tai bjauriai biški važiavas, tai kamščiuose kokią 1.5 valandos praleidau. Nu, nieko nepadarysi čia. Vokietija. Rytoj jau šiandien nereiks ankti kelti, specialiai norėjau, kad šiandien tik 9 dariaus. Kad anksčiau pradėčiau. Tai anksčiau baigi, tai randi vietos, kur sustoti. Tai, nes jeigu vėlai baigi, tai tada kokia 12, tai sunku vietos rasti sustoti po to. Tai va, tai nežinau, dedu jaučiu filmuką, gal visai normaliai. Už kokybę, kaip sakiau, labai nepykit, bet stengiuos turinį išlaikyti, kad netrumpintų filmuką kažką parodyti. Nes čia tuo internetą Europoje, tai labai ribotai yra. Tai va, tai, nu, bet čia tų vaizdų nėra ką, kad čia į mane gera kokybė žiūrėti ar į autobaną, tai manau, kad daug neprarasim čia dėl to. Tai turbūt viskas, nežinau, ką čia dar pasakyti, nieko nevalgysiu daugiau, nes suskuoja skrandis nuo to vokiečių maisto. Surausi, šiaip nenoriu valgyti nieko. Rytoj kelsias kokia 9.5 iškrovimai, čia lika 100 kilų kažkur. Tai tiek, tai iki rydienos.